trys naciukai atsisėdę Izraelio šūnys esam. Jo. Labas, Audriu. Sveikas, Algi. Sveikas, Laurynai. Labas. Labas. Sveiki visi. Ir jūs matote šitą laidą, ypatingą laidą, mes turim svečias, Laurynas, kuris seniai pas mumis nebuvo. Ir laidos pradžioje Audrius nebūtų Audrius, jeigu neturėtų savo klausimų. Net, žinai, čia dienos aktualija, labai aktualitės ir mums visiems, ir apskritai Lietuvai. Tai mes dabar šiandien pradedam laidą, tuo pat metu prasideda Hamas teroristų rėmėjų veikinės. Aš pasiprašau, Audriu, sorry. Mes šitą laidą rodysim tik tai dar kitas sekmadienį. Tai koks rūdimas, bet mes betrašom, tai mes tai kai tas vyksta. Gerai, gerai, tai šito net neiškirpsim. Gerai. Ja, bet žiūrėk, Laurynai, aš suprantu, kad tarkim, kai jie darė čia prieš metus kažkur tai ir skandavo tą savo Palestiną bus laisva nuo Jordano upės iki Viduržemio jūros, tai šūkis, kuris beje dalyje Europos šalių yra uždraustas. Ir tarkim, čia praeitą savaitę, kai vienoje norėjo su tokiu lozungu išeiti Palestinos rėmėjai, ten policija iš karto juos pakavo ir uždraudė, kadangi tai yra šūkis sunaikinti Izraelio valstybę fiziškai. Aš nežinau, ar jie šiandien tą dalyką skanduos ar ne, bet iš esmės mes turime, sakykime taip, arabiško arba islamistinio terorizmo proto būrelį Lietuvoje. Kažką tai, nu, viską reikia suvokti, kad na, žaidimai baigėsi. Kažką tai reikia su jais daryti. Jo, aišku, nu, susirinkimo laisvė jinai tai, yra. Čia be jokios abejonės. Ta reikia vis tiek tą turbūt turėti galvoj, bet aš esu su tais reiškiniais susidūręs. Aš atsimenu, aktyviai komunikavau apie tuos, kurie prieš kelis metus išėjo į gatvę su Black Lives Matter. Ir aš manau, kad čia dabar persidengia. Ne, tai būtent, nes Black Lives Matter remia šitą Hamas. Tu oficialu. Tikrai taip. Net to nebejoju. Ir man atrodo, šitą visą situacija tiek Lietuvoje, tiek ir Vakarų Europoje, kai daug, pavyzdžiui, kairiųjų pažiūrų, nu, jūs tai trumpai vardinat leftistais, stoja žmonės į na, Hamas ir, jie sako, į Palestinos pusę, iš principo jie nesuvokia, arba jie suvokia, tai tada toks savižudybės aktas, arba jie nesuvokia, apie ką mes kalbam. Nes tie žmonės sako, kad dabar turėtume atidaryti humanitarinį koridorių, reiškia, iš Gazos ruožo ir įsileisti visus, reiškia, migrantus, kurie bėgtų, ar ne, nuo nebatai, reiškia, Izraelio agresijos. Ir tokiu būdu mes kalbame apie migracijos atvirų durų politiką su visiškai nekontroliuojamom ir vakarų gyvenimo būdą atmetančiom bendruomenėm, kurios atvažiuoja ne integruotis į Europą, bet integruoti į Europą. Ir pirmiausiai, ką nusitaikytų šitos grupės, tai yra į visas vertybės, sakykim taip, kurias atstovauja politinė kairė. Mhm. Čia yra viso šito tragedija, nu, taip, jų tragedija, mano požiūriu. Ta prasme, nes tai yra iš principo, ar tai būtų LGBT visos idėjos, ar visa kita, ar ne, tai būtų naikinama pirmiausia. Taip, būtų. Taigi, Iranas yra pagrindinis dabar Hamas rėmėjas, o Iranas gėjus karė. Tai, bet, paprastai tai, reiškia. Tai mes visi kartu esame vakarų civilizacijos gynybos pusėje, sakykime taip. Tai tas reiškinys Lietuvoje irgi yra. Be abejo, mano požiūris yra atitinkamas. Tai mano požiūriu tikrai yra rizika ir mūsų nacionaliniam saugumui. Tai bus tik būt pirmieji, kurie pradės kalbėti apie atvirą sieną šiuo atveju. O paradoksalu gali kiekam atrodyti, bet politinė dešinė visoj netgi ir dabar esančioj dabartiniai stadijai vakarų Europoje yra Izraelio pusė. Pažiūrėjus į rinkėjus, esu sumatęs apklausas, jie kuo tu labiau į dešinę, tu labiau remi Izraelį šitam, vadinkim, konflikte, nes tu suvoki, kad Izraelis tai ta nacionalinė valstybė, kuri nu, yra tam tikras pavyzdys, kaip tu globalizacijos sąlygom gali kurti savo plėtotį, savo valstybę, savo tautą ir taip toliau. Tai be abejo, Hamas, jie deklaruoja Izraelio sunaikinimą. Tai viskas. Tai yra vakarų civilizacijos forposto, vienintelės demokratinės šalies tame regione sunaikinimo. Ir negali būti kitų scenarijų, jeigu mes atiduotume Hamasui spręsti. Hamasas pas mus pripažintas teroristinė organizacija. Dabar taip, Lietuvoje nėra teroristinių organizacijų sąrašo.
kadangi viskas persikėlė į europinį lygmenį. Yra europinis sąrašas, kur Hamas yra teroristinė organizacija. Aš turiu mintį, nu čia tas europeizacijos taip tikrai padariniai, kur čia va, mes negalim, čia turi daryti Europą. Aš manau, kad reikia turėti. Aš esu jau prieš pusantrų metų, galvodamas ne apie Hamas labiau, bet daug apie LNR, DNR, šitos visus dalykus, sukurti tarptautinio terorizmo organizacijų sąrašą ir kad žmonės turinti sąsajų, pavyzdžiui, negalėtų turėti ginklo, negalėtų gauti kokio nors tenais finansavimo. Reiškis, Barboro, kad atvežtų. Nu, pavyzdžiui, ne, išrašy tokį, reiškia, sankcijų sąrašą. Tai jis pas mane gulė. Tai aš gal net prie jo ir grįšiu. Tiesą sakant, nes tą reikia padaryti mano požiūriu ir Hamasą įtraukti ir į Lietuvą. Dabar gal kažkoks paradoksas. Mes visi suprantam, jog tai yra teroristinė organizacija. Mes visi suprantam, kad šitie vat, šaukiantys laisvę Palestinai yra tos organizacijos remėjai. Nors jie tenai pradėdėčiant, kad ne, mes ne už Hamas, mes už palestiniečius tiesiog. Ja, bet tai čia, bet toliau paprastai niekas toliau žodžių nenueina. Vis tik tai jie iš tikrųjų turi pajusti savo kailio, sakomybę už savo, nu kol kas, ačiū Dievui, tik tai žodžius. Tai taip, aš tik tai, nu, paieškokim, žinai, instrumento adekvataus. Bet dėl finansavimo visokiausių apsunkinimų čia būtų labai geras tikrai dalykas. Tikrai taip. Ir ten lyg ir yra viena organizacija pas mums, kuri bando rinkti paramą. Aš tų niuansų nežinau, bet... Yra. Gerai, reikia rimtai tai pasižiūrėti. Ir aš tikrai didelio skirtumo tarp Palestinos ir Hamas nematau. Dabar netgi yra apklausos padarytos, tai jeigu dabar vyktų rinkimai, tai vadinamoje Palestinoje visoje, Hamasas jis laimėtų triuškinamai, visiškai triuškinamai. Taip, jie ir buvo demokratiškai išrinkti. Kaip ir draugas Hitleris 33. Taip, iš principo, mano matymas to viso konflikto, to, kuris jau čia tiek metų, tai esminis paprastas dalykas. Tai yra dviejų valstybių teorija, nu, tokia utopinė turbūt. Jeigu gerai reikia viešai paneigti. Visiškai teisingai, nes jeigu tokie valstybės visos susiformuotų, ar ne, ir Palestina tikrai gautų galimybę viską, ir, nu, tai turbūt Hamas Palestinoje gautų galimybę viską kontroliuoti, iš principo Izraelis būtų neapginamas. Tai Izraelis būtų iš esmės savo pasirašytų nuosprendį. Tada vieningos valstybės su kažkokiu teisiu išplėtimu, nu, tai reiškia, kad Izraelis tai jau tampa toks kitoks, kad jau galbūt pačio Izraelio kaip tokio nelieka. Tai toks kontroliuojamas konfliktas, koks buvo iki šiol, nu, su tam tikrais bangavimais, tai yra tas scenarius, kuris būtų, nu, bet kuriuo atveju realiausias. Nu, ar dabar tik jokį mes dabar tam tikros buferinės zonos sukūrimas, kuris leis Izraeliu geriau gintis. Ir Hamas kažkoks tai, na, sakykime, taip organizacijos sutriuškinimas. Bet organizacijos sutriuškinimas neleis pasiekti to, kad parama tokiom idėjom ir tokiem metodom, tokiai veiklai, na, išnyktų tame toj bendruomenė. Gerai, klausy, grįžtant prie mūsų reikalų irgi vėlgi finansų. Dabargi vyksta tos debatai dėl gynybos mokesčio. Taip. Kas nors yra išaiškėję, ar dar viskas yra tik tai grinai pakybė ore? Tikslink. Nes, žiūrėk, yra paprastas reikalas. Kadangi Lietuvos gynybai reikia kaip galima daugiau pinigų, nes tiesiog neužtenka, ir net dabar biudžete nerandama iš kur jį finansuoti, tai kalba eina apie vieną ar kitą formą įvedamą gynybos mokestį. Taip. Ar krašto apsaugos mokestį, tai vadinkim taip. Kaip. Patriotizmo mokestį. Ar patriotizmo gal taip, jau čia jau perlenktai skamba. Gerai, reikėtų... Bet tiesiog niekas iki šiol nėra iki galo, net nesugalvojęs, kaip tą dalyką reikėtų mokėti, juk vis tik čia ne vyriausybė darys, čia ilgi Seimas turi spręsti. Taip, bet aišku, vyriausybė turi paskaičiuoti ir pasiūlyti formulę. Dabar aš apie tai pradėjau kalbėti vasarą,